Betsy Lietuvos krepšinio lygoje 4 nesėkmės iš eilės, dar ir nesėkmė Citadelė Karaliaus Mindaugo turės. Turnyre tad 5 iš eilės pralaimėtos rungtynės. Ignas Sargiūnas pataiko tolimą metimą, atėjo į pagalbą Sušinskas, ne pirmą kartą jau matome, kaip dvigubina prieš Vanlytą prienų krepšininkai ir tas dvigubinimas pasiteisina, pabėga į greitą ataką prieniškį Dominikas Domarkas, dar 2 jo taškai. Puikios buvo Dominiko Domarko rungtynės sausio 13-ąją, būtent čia Šiauliuose, ten surinko 28 naudingumo balus, o Ignas Sargiūnas tampa šiokiu tokiu X-faktoriumi šio vakaro rungtynėse. Antrasis jo taiklus tolimas metimas, elgtasis jo taškas, dvigubai pagerino savo pelnamų taškų vidurkį. Sargiūnas, jo skrydis ir Kasparo Berzinio pražanga, dviejų ilga plaukių susidūrimas čia ore, kurį laimi Ignas Sargiūnas. Sargiūnas kol kas žaidžia savo geriausias rungtynės BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar pelno savo jau 9-ąjį tašką. Berzinį. Man parkėto atsidūrė Kasparas Berzinis, ištampytas Šiaulių gynybą. Ignas Sargiūnas, dar vienas jo taiklus tritaškis. Nu, tiesiog puikiai šį vakarą metą tuos tolimus metimus Ignas Sargiūnas yra pataikęs dabar jau visus 3. Plus ir būčia metimas. Tokie gan neparuošti Šiaulių ekipos metimai. Dabar Ignas Sargiūnas. Karštas Ignas Sargiūnas. 4 iš 4 tritaškių. Tiesiog puikiai rungtyniauja šį vakarą Ignas Sargiūnas. Trečiosios rungtynės grįžus rungtyniauti į Lietuvą Ignui Sargiūnui. Iki šiol 1 iš 2 būdų buvo pataikęs per pirmuosius tuos 2 mačius. Dabar pirmoji baudos metimų padidina savo ekipos persvarą iki 3 taškų. Pataiko ir antrąjį baudos metimą Sargiūnas, plus 4 turi prieniškį ir dabar jau visiško stebuklo reikia Šiauliams. Čia perima kamuolį Ignas Sargiūnas, 2 Justino Jagmino taškai aidi finalinė rungtynių sirena ir tai yra viskas. Kovėsi iki galo Šiaulių krepšininkai, tačiau jiems šiek tiek pritrūko. 100